Jūs kviesdami dainuoti kartu dainiaukiam žemaitė iššuokim. Dar bus daug dainų ir jeigu jūs šoksit, tai ir šokiu. O dabar šios šventės iniciatoriai, organizatoriai, jūs visus kviečia pasivaišinti. O kai jau vaišinsit ir suprasit, kuo vaišinatės, nes aš tikrai nežinau, kuo vaišins. Paplokit. Ačiū vaišę. Šventės iniciatoriams ir organizatoriams. Pagrindė. Tautininkų sąjungos akmenės skyriui. Sveiki. Kokį vaidmenį šioje šventėje atlikote jūs? Nešim sunkias vėliavas. Atstovavom skautus. Europos skautus. Ką dar? Draugai va, gali papasakoti. Ką jūs veikiate? Aš atstovavau naująją sąjungą. Nešiau vėliavą. Eikit savo. Sunkiai buvo. Mes irgi vėliavas nešim. Kokią vėliavą nešit? Tautininkų. Tautininkų pačias sunkiausia. Skonių jums ledų ir iki. Ačiū labai. Grėcka.
Atidėk daiktą. Reikia, reikia, dėl to, kad žinai vienam. Mums dabar kokia eilė, bet išgėti pirmas pėjai. Norime paklausti, kaip jums ši šventė? Gerai. Patek. Kaip jums ši šventė? Ar patinka? Patik, man labai malonu. Kaip alus? Alus labai skonus. O žirnių košė? Labai. Normaliai, okei, okay, 5 balą, vo. Gerai, gerai. Gerai, ačiū. Alus? Alus labai skanus. O visa kita šventė? Šventė normaliai. Ar lauki gegužinės? Nu, kaip čia pasakius, būtų labai neblogai. Linksmos tau gegužinės tada. Ačiū. Sekasi pilstyti alų. Gerai. Ar noriai žmonės eina? Gerti jo. Per daug noriai. A tai sako, ar užteks, kiek yra alaus? Kiek bus, tiek užteks. Matau antrą porciją gersite. Ar skanus? Tai mane žinau dar. O kas žino jo skonį? Iš esu čia.
Ir stiprus. Skanus ir stiprus. Na, ačiū už pagalbį. Thank you.
Thank you.